Balandžio 9 dieną, šeštadienį, Birštono kultūros centre vyko modernaus šokio festivalis konkursas Judančios spalvos. Dalyvavo šokėjai iš Vilniaus, Kauno, Panevėžio, Šiaulių, Alytaus, Birštono bei Prienų. Pirmos vietos nugalėtojais vaikų grupėje tapo Prienų kolektyvas Solo, antroje bei trečioje amžiaus grupėje pirmą vietą iškovojo grupė 16 iš Šiaulių. Pakalbinome organizatorę Ilaną Aksenavičienę bei keletą šokėjų. Pasižiūrėkite. Kas čia vyksta šiandien Birštono kultūros centre? Kodėl tiek daug šokėjų aplinkui? Mūsų šiuo metu gyvenime labai viskas yra tempas, greitas, didelis, todėl, kaip čia pasakius, jaunimas nori atsipalaiduot, pajudėti, taip pat pašokt. Tai surengėte šį renginį dėl? Nu taip, vis tiek daug grupių ruošiasi šokius, kolektyvai, jie turi kažkur pasirodyti, kažkur sudalyvauti, tai mes ir sugalvojom suruošti Birštone jau antri metai šitą Judančios spalvos festivalį. Iš kokių miestų atvažiavo kolektyvai? Atvažiavo iš Kauno, Vilniaus, Klaipėdos, Šiaulių, Panevėžio, iš Klaipėdos netvyko kolektyvai. Kodėl festivalis, o ne konkursas, ir ar bus apdovanojami kažkaip dalyviai? Taip, yra festivalis, konkursas. Ir festivalis, ir konkursas bus apdovanojama, bus pirmos, antros, trečios vietos, bus nominacijos, spalvingiausias, žaismingiausias. Bus labai daug apdovanojimų, kad visi išvažiuotų patenkinti ir laimingi. Kiek pasirodymų jūs parengėte? 6. Ir kokie kolektyvai? Šoka Prienų Solo, vaikų dvi grupės, ir šoka Birštono vėjas, 3 kolektyvai. Kelintą kartą vyksta toks festivalis? Tas festivalis vyksta 3 metai ir jis jaučiu, kad bus labai ilgai. Ką jūs šiandien šoksit? Cirką. Ar jau pasirodyt, ar dar tik pasirodysit? Pasirodysim. Ar jaudinatės? Nu, taip. Kokie šokiai jūs yra mėgstamiausi? Koks stilius? Stridensas. Ir ar jums patinka tokie renginiai? Jums. Kaip jūs vertinat tokius renginius? Ar reikalingi jaunimui tokie renginiai? Manau, kad reikalingi, kad visi galėtų pasirodyti, parodyti, kaip moka. Bet ar sunku paruošti šios jaunuolius pasirodymui? Jeigu yra noro, tai aišku, nesunku. Yra grįžtama reakcija. Jie man, aš jiems, jie man, tai... Kiek metų kaip susibūrė šis kolektyvas? 3 metai. Kodėl jūs to užsiimate? Kodėl būtent esate šokių vadovai? Nes pati šoku nuo mažens dėl to ir dabar nusprendžiau vadovauti. O kas jums yra šokis? Man šokis yra gyvenimas mano.
Kodėl pasirinkote būtent šį stilių šokį? Gal arčiau prie širdies šitas šokis stilius, nežinau, kažkaip geriau gaunasi gal šokt. Kokius dar be street dance'o mėgstate šokius stilius? Labai mėgstam klasikinį šokių stilių ir labai dažnai naudojam savo repeticijose klasikinį šokį. Ką šiandien šokot, ar dar tik šoksim? Dar šoksim. Ar labai bijot prieš pasirodymą? Ne. Kaip manai kiti dalyviai, ar stiprūs varžovai? Na, kaip yra. Prie? Ar jau stebėjot kitų pasirodymus? Mažesnių jo. Patiko? Taip. Kas yra šokis? Savęs išreiškimas. Kodėl tu šoki? Kodėl būtent šokiai tavo gyvenime? Nes man patinka šokti, būti draugų būry ir panašiai. Tai man laisvalaikis. Ar galvojat ateitį sėti su šokiais? Na, manau, gal. Gal. Sėkmės, ačiū.